buvo kažkada pasportavęs, bet dabar tai veidelis riebaliukais apibėgęs. Susimk, Doncė, rašo 15. Nu, gerai, kad tik veidukas dar kol kas ne kūnas, tai su amžium gal tik veidukas apibėgęs, tai gerai. Metų dar tik 21, bet tatuiruočiau kaip paskatik iš zonos išėjusi. Ką mes čia vaidinam? Rašo, kas pats su C būsi. Tai turbūt vaidinu kaip ką tik iš zonos išėjusi, pasirodo. Stankevičius aikšteliai tik gražiai pasišipsot moka kaip katinėlis. Turėtų sireiką mest per bortą tokius švilnučius. Rašo OG versiją. Nu, bent kažką turbūt moka, tai jeigu šypsos gražiai, tai ačiū labai. Per sezoną tiek bulvių primėto, kad geras bulviakasys gautųsi. Vyr treneris rašo. Nu, nežinau, ar vyr treneris tai pasakytų, bet visai neblogai mėto, tai gal ir gerai būtų, jeigu visi tai mėtų. Perspektyvus, nebent žongliravime cirko palapinį rašo Nikolai Bravo. Ką aš galiu pasakyti, nebandžiau žongliruot, gal reiktų išbandyti kada nors. Čia sakyčiau, gal Donatas Sabesis šitą parašė, ne Nikolai Bravo. Jokingas jis man trajekėlį vieną kitą yra pataikęs iš pusės aikštės, bet čia ir baigėsi jo įgūdžių galimybės. Rašo 5-4. Manau, kad gal daugiau biškutį pataikęs, negu kad tik iš vidurio, bet jeigu iš vidurio esu pataikęs bent kelis, tai jau įspūdinga, manau. Pasabėsi karantinas gal nuo gimimo, nes iš šukosnos atrodo, kad pastoviai pats kerpasi, rašo Kaledauskas. Na, ne išvaizda yra svarbiausia, tai nepergnu dėl šukosnos. Tėvas buvo normalus kašioras, bet šitas... Jis tik įrodo, kad obolys nuo obels ne visada netoli rieda, rašo Algis greitai 2. Nu jo, nedaug kas gali būti tokių kašiorų kaip mano tėvas, todėl manau, aš nesu išimtis, todėl yra kaip yra. Nu jo, aš irgi tokį sudėjimą turėdamas tik iš trako ir leišiu. Įdomu, ar kada pamatysim normalų prasiveržimą po krepšiu. Rašo eurinis doleris. Tai kad yra auksinė frazė, kad 3 daugiau negu 2, tai kam veržtis, jeigu gali tritaškimės. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.